Va taip vyksta mano palapinės naikinimas. Ir dar viena skylutė. Jop, neklydau. Iš tiesų, termitai daro skylutės mano palapiniai. Puparalis. Nu štai, dar vienas skylutė mano sąskaitoj. Va tai va ir pravalgo. Tai va ir pravalgo. Netikėjau, bet iš tiesų. Tai čia tokios labiau kaip skruzdėlės panašu, ne termitai. Sunku pasakyti. Jo, kažkas jiems patinka šitoj medžiagoj, kad jie valgo. Čia taip pat būta, čia tas iš pirmo pačio karto. Čia va. Ačiū, nes izoliacija nukrito, tai va, čia tas pats jo. Žodžiu, valgo mano palapinę. Įdomiai. Tai va, čia prie kiortinė buvo mano gražioji naktis prie vandens, prie upės, tada pusiauje pasiekiau. Tada buvo ta kita naktis prie upės, kur nepavyko nusimaudyti dėl stačių krantų prie Keramato miestelio artimiausio. Ir dabar pernakvojau šalia Batuampar miestelio. Tradiciškai per palmių. Nu ir dabar šiandien jau kirsim Džembio ir Rijau teritorijos ribą. Iš Rijau į Džembį įvažiuosiu. Džembi irgi didelis regionas. Ir taip pat turi savo miestą Džembi. Tai Džembi aš rytoj pasieksiu turbūt. Šiandien būsiu kažkur netoli jo. Po truputį judam. Nu, šiandien padariau pažangą. 7.40 išdėjau iš vietos. Vakar 9. Papiškiai.
visiškai nėra ką pirkti. Ta prasme, patys matėt gėrimai, padažai jau kažkokie, paskui pusė skyriaus vien visokio veido priežiūrą, nu žodžiu, servetėlės, pampers ir panašiai, kelios skardinės konservų ir saldumynai. Tu prasme, nei dešrelių, nei kažkokių sūrių, nu nieko. Sekantį parduotuvę atrodo už 50 km, tai galvoju, ai, kažką nusipirksiu. Nu, aišku, aš buvau čia sustojęs pavalgyti nasi goren, tai šoviau ryžių su kiaušiniais. Tai iš tiesų, jeigu ne tos va, visos tokios gatvės užeiginės, kad pavalgyti, tai būtų batai man Indonezijai, ta prasme. Nes gamintis mažai ką yra. Ta prasme, reikėtų pirkti grinai tuos bomšpakius. Pirkti bomšpakius ir gamintis bomšpakius. Nes, nu, daugiau tai čia nelabai, net tokio kaip batono duonos normalios nėra. Tai pardavinė tokius pakelius, indelius dripsnių, tai nusipirkau, užsimaniau dripsnių. Šiaip pieno produktų pasilgsiu, tai va, stengiuosi vis šokoladinį pieną nusipirkti. Sūriai čia, nu, yra tie tokie lydomieji pakeliuose po 10 supakuota, net ne šaldytuvuose laiko. Nežinau, ką ten su juo, kur dėti. Tai mes Lietuvoje iš tiesų gerai gyvenam, nes turbūt kiekvienoj kaimo parduotuvėlį galima gauti dvigubai daugiau prekių negu šiandien jų taip reklamuojamojo Alfa Marto ar Indomaret. Dvigubai daugiau visokios produkcijos turim pasirinkimo, tai iš tiesų gerai gyvenam. Pagalvojus čia su Indonezija, nors atrodo šiaip oficialūs darbai atlyginimai kaip ir yra panašus. Džakartoje ten pavyzdžiui, nu vidutinė alga ten 600-700 eurų. Lietuvoje irgi kažkas panašaus. Bet va, kai prasideda smulkesni miesteliai, kaimeliai, tai nu patys matot, kaip čia nais visi gyvena ant gatvės. Ten, kur gyvena, ten ir pardavinėja, ar tai benzina, ar tai maisto. Jo. Ką čia, vaikai pabėgo iš mokyklos? Ar čia nais pulkas? Nu įdomiai. Ar jiems jau pamokos baigėsi 11 ryto? Gal ilgoji pertrauka? Kitais metais man bus lygiai 10 metų, kaip aš pabaigiau mokyklą. Jo, 2013 pabaigiau mokyklą. Dabar ką, kiti metai 23-ieji. Blemba, blemba, taip greitai. Dešimtmetis. Jo, 2013 pabaigiau mokyklą, 2015 leidausi į savo pirmąją kelionę. Jau stažo biškį yra. Trumpas pitstopas ir trumpas elektros pitstopas, elektros pakrausim, powerbankus. Turim 5 km, 12 valandų,
Visą laiką stengiuosi šiaip iki 12 valandos pasiekti 50 km. Tokia mano stavkė, bet ne visą laiką pavyksta. Jau susisakiau du dabar, du S Jeruk. Jeruk tai yra apelsinas pas juos. Nu, jo. Tai du šalti gėrimai toje pareis. O, yra ir meniu. Taip, vištiena, ryžiai ir gėrimas, šalta arbata, mažiau negu 1 eurą kainuoja. Gera kaina. Nasi ajam su ryžiais ir, nu žodžiu, plus arbata, mažiau negu eurą. Irgi nasi ajam, tai čia vištienos ketvirtis arba sparniukas, irgi mažiau negu eurą. Nasi kanila krispi, tai čia skrudinta žuvis su gėrimu, irgi 15 tūkstančių, irgi mažiau negu eurą. Geras kainos. Geras kainos. Viskas, kas neviršyje 16 tūkstančių, yra mažiau negu 1 euras. Tai sakykime, brangiausias patiekalas yra kažkoks Nila 3 Ras Besar, 23 tūkstančiai. Neblogai, gal kažką ir užkasiu. Šiaip nemažai yra tokių didelių kavinių. Tai su didelėm aikštelėm matomai fūrom pritaikyta. Fūrom pritaikyta, nes nuo fūrų patys matot vieną ant kitos lipą, avarijos vyksta ir panašiai. Tai tokių va didelių kavinių yra. Tik ne visą laiką jos pilnos būna. Jei atvirai, tai labai retai kada būna pilna. Na tai, draugai, sveikinu visus su kovo 11-ąją. Mano šventiniai pietus iš dieną su ryžiais ir agurku. Palinkėsiu, kad greičiau ir Ukraina galėtų švęsti šitą dieną išsilaisvinimą iš teroristinės, nuo teroristinės valstybės. Tikėkime, tai vyks kuo greičiau. Na, o dabar sveikinimai Lietuvai. Čia Indonezijoje kovo 11 standartinė diena. 30 keli laipsniai, drėgmės 80%. Viskas kaip po senoviai. Tik nulijo, šlapias. Smagiai taip, su saulutė, kai davė. Truputį purvo nuo manęs nuplovė. Bet čia atrodo net nelyta. Sausas kelias. O ten, kur lyja, tai iš karto kelias garuoja. Džiūsta iš karto vanduo. 10 minučių ir jau viskas. Nėra jokių pėdsakų, kad buvo lietus. Nu, nebent jau lyja ne 10 minučių, o jau kelias valandas pila, tada jau jo. Jau pilnai atvėsina miestą ir gatves. Bet retai tai būna. Šitas man patinka ženklas. Y lygo MC kvadratu. Tipo mokykla kažkur. Čia gal. Nežinau, šalia mokykla. Čia mokyklo ženklas. Hey, mister. Dar biški lietaus buvo. Tai dabar viskas susimaišė. Lietus su dulkėm. Ant veido į akis. Būtų gerai šiandien pernakvoti prie upės, bet čia tokie mano norai per įnoringi. Per dideli. Va, hebra drenažą stato. Lieja, cementuoja su akmenim. Keliasdešimt jau kilometrų, taip. Judam link 90 kilometrų irgi. Sukilimai nesibaigė. Dar ne šiandien.
Atrodo ramiai visi gyvena, bet tik pasirodo bulė, visi iš karto pakvaišto. Susakiau šaltos kapučino ir dar nasigorėn. Bet kaip tamsu, pagalvojus, ant kiek yra skirtingas įsivaizdavimas, kokia turi būti maitinimo įstaiga. Ta prasme, mes Europoje stengiamės, kad būtų šviesų ir jauku. Tas pritraukia žmonės, tas pritraukia lankytojus. Šviesumas, jaukumas, čionais atvirkščiai. Liaudiškai tariant, tai čia tamsu kaip šiknaskiliai. Ir, ta prasme, visur šiaip dauguma yra tamsu. Aišku, aš suprantu, čia yra kita laiko juosta, čia visą laiką karšta ir čia gal neveltui yra stengiamasi padarytas maitinimo įstaigas tamsias, kad saulės nepatektų, kad žmonės galėtų atsivėsinti, bet vis tiek man kažkaip, nežinau. Patrauklumo tai jokio, visiškai. Aišku, kas aš toks bičas minantis per Indoneziją tik su vienais šortais. Jo. Kažkaip pagalvojau, reikėjo anksčiau gal tai pradėti daryti. Jeigu bus skanus maistas, ta prasme neaštrus, tai tokią lygiai pačią porciją pasimsiu išsinešimui. Įsimesiu į dviratuką. Ir tada prieš sustojant jau nakvynį nebereikės ieškot man vakarienės. Ir galėsiu palapinį pavalgyti. Bet jeigu bus aštru, tada neimsiu išsinešimui. Nes jie kartais nesupranta, kaip pasakai, no pedas, no chili, no spicy. Ir vis tiek kažko įdeda, kad dega burna. Visą laiką šnekėjo, mane imitavo. Nasi goren, no pedas ir žvengė. Visą laiką tarpusavė tenais. Kartuoja tą, ką aš pasakiau. Aišku, tas bakuliukas sakė, kad turisto baltoodžio nematė 2-3 metus, tai tikėtina, kad jos taip pat, tai joms jau čionais kosmosas kažką. Aštru labai nebuvo, tai pasiėmiau sinešimui. Net metalinį šaukštą įdėjo, tai išėjau, ne, turiu savo. Jo, tai visai neblogai išsinešimui, šiaip čia daug kas ima išsinešimui, va. Patingai kokie furistai, tai jie pasiema ir lekia. Man smagu pasėdėti, bet va, kai būna vakaras, va, dabar toks laikas po 5:13 ir kartais tu nerandi, kur per pavalgyti. Kartais va tiesiog tokiam va laukymėm varai, džiunglėm. Tai toks va variantas kaip išsinešimui, tai labai gerai. Gali savo drąsiai atsipūtęs mint, paskui palapiniai pavalgysi. Iki džembio rodė 81 km. Tai rytoj prailėksiu ir pralėksiu. Ir jau šiandien gavau žinutį iš savo vizų kontoros, kada planuoju būti. Parašiau, kad maždaug kovo 18 Džakartui būsiu. Turėčiau spėt. Sveiki atvykę į jaunų palmių plantaciją. Jaunos palmės, šviežiai susodintos. Nežinau kaip šviežiai. Šiaip jas, kai sodina, tai kiek aš mačiau tie sodinukai, tai būna tokio aukščio, apie kokią 50 gal centimetrų. Ir būna keli lapeliai, kelios šitos šakos. O dabar jau čia aš nežinau, per kiek jį laiko taip greit užauga. Čia savaitėm reikia skaičiuoti, mėnesiais, metais. Manau, savaitėm. Tai žodžiu, čia įvažiavau į tokią plantaciją, tenais pagrindinis kelias turbūt girdite. Fūros dar matosi. Laksto va. Tai va, aš nuo ten atvažiavau, visai netoli.
Nu ir čia ant tokio molingo kelio užvažiavau, kuris šiaip nėra čia pagrindinis. Pagrindinis tas biškis žemiau, čia aš taip užkilau ant viršaus. Čia na, jis eina pagrindinis kelias. O čia toksai aukštesnis, vedantis į kitą plantacijos dalį. Tik bėda ta, kai yra plantacija visai šviežia, tai ta visa žemė buvo sukultivuota, turbūt esate irgi matę iš mano keltos vlogų. Ir labai daug tokių kietų visokiausių augaliukų, kur labai smagiai gali subadyti mano palapinę. Tai iš tiesų turbūt teks miegot ant kelio, nu, ne ant kelio, bet šalia kelio. Čia nusimėsiu ant žolės, prajausiu rankom, nieko aštraus, nes visur aplinkui. Va, visi tokie daigeliai, jie žiauriai aštrus. Nu ir jų taip nieko, kaip nelabai suspausi. Tai manau, čia labai netrukdysiu, turint omeny į kelio kondiciją, tai netrodo, kad čia labai dažnai važinėjimas kelias, toks biški pavargęs. O ten mačiau žaibavą jau, pareina. Pareina lietučio. Ko 11. Šventė. Nors kai tokia situacija pasaulyje, tai čia nežinau, kiek galim švęsti, kiek galim sau leisti švęsti. Turim vertinti tai, ką turim. Labai. Aš turiu vertinti, kad galiu leistis į tokias keliones po visą pasaulį, kad esam laisva šalis, kad ta prasme, visur esame kviečiami, mums yra rankos išskėstos. Tai aš už tai esu dėkingas. Mes dažnai turbūt šiaip gyvenime esame mažai dėkingi. Paprastiems dalykams mes labiau už visko, labiau gal norime visko, stengiam, ta prasme, trizniuojam, aimanuojam, bet iš tiesų nežinom, kiek daug turim ir už kiek daug dalykų mes esame dėkingi. Tai kartais reikia tiesiog pabūti dėkingiems, kad tiek daug galimybių turime šiame gyvenime, ne visi tiek daug turim. Nu, šiandien ne kažką daugiau nei vakar, 107,5, tai tik tais kilometrų daugiau, o atsikėliau ir pradėjau kelionę 1,5 valandos ilgiau. Bet kam esmė, kad daugiau tokių sustojimų leidau sau, daugiau palsėjimų. Tai gal kaip ir kilometražas tas pats, bet aš biškį labiau atsigavęs. Bet iš kitos pusės 1,4 sukilimo šiandien tai irgi buvo visai nemažai. Tai sakykime, šito šiaurės rytų pakrantė, taip gaunas pusė lengvos buvo, nuo Banda Ačia iki Medano ir dar žemiau buvo uoga, tiesiog patiesumai variai. O dabar kiekvieną dieną po štuką ir plius sukilimo. Taip labai įdomiai. Gal dar bus tų tokių lengvesnių dienelių. Na gal dabar naujose plantacijose šviežiuose nebus tų termitų. Nes blembački baigė sukapot mano palapinę. Kol vidus dal baika, bet kai prasidės kapojimai jau išorinio tento, va jau kai šiandien prasidėjo, tai jau bus tikrai nepiragas. Kaip ir lietų pradės kapsėti ant veido, kapt, kapt, kapt. Nu, bet gal čia nais nebus. Šviežia viskas. Gal šviežiai plantacijoje nebus dar įsikūrusių termitų. Nu, bet uoda jau dirba savo darbą. Jau reikia lysti vidų. Atrodo, kad vidui tiek daug uodų, bet visi už tinkliuko zizė. Čia dar vienas, kalbant apie zizimą, nes jinai praburzgė motoroleris. Bet, nežinau, pasižiūrėjo gal. Čia nevažiavo prie vat manęs, tai. Arba ir nieko nebet važiuos, arba atvažiuos su draugais. su kokia kaimine. Bet čia, na, jis sakau, štam va džembi, aišku, dabar va prasidėjo džembi regionas, bet va jau regione, tai kažkaip visai normaliai tie žmonės. Pakankamai supratingi, jeigu stovyklauji, tai ir nelenda. Manau, čia, na, jis irgi bus visai normaliai. Bet va, kai myniau rytų pakrantę, tai ten blemački neįmanoma, tai va,
prie žmonių stovyklauti, nais išprotėję jie. Šituose regionuose kažkaip gal jie labiau pripratė prie baltodžių, nežinau. Nu, bet aš irgi jau dabar moku keletą sakinių, tai plus dabar net specialiai pasidariau telefone tokią špargalkę, kur trumpai apie mane. Sveiki, esu Aurimas iš Lietuvos, iš Europos, keliauju dviračiu aplink Indoneziją, čia sustojau pernakvoti, rytoj ryte anksti išjudėsiu, susirinksiu visas savo šiukšlės ir nepridarysiu jums jokių problemų. Tai tokia špargalkė pasidariau, nes kartais būna, kad jie ateina ir jie iš karto pradeda tokių klausimų klausinėti, tai geriau tiesiog tokį paduoti ir jie jau viską supras. Nes pradžiai klausė, where are you, tipo, kur keliauji, ką čia veiki, kas, kaip, tai va, tokį šabloną paruošęs, jau gali jiems greitai duoti žinoti, kas ir kaip čia vyksta. Bet dar neteko pasinaudoti. Prieš kokią savaitę susikūriau šią šablonkę telefone, jau išversta, kad net nereikėtų naudoti Google Translatorio, iš karto vertimą va, parodau. Nu, vakaras atėjo, vakarienė irgi atėjo. Nu, kaip čia padarė man tą moteriškę. Nasi goreng, no pedas, no spicy. Oho, va kaip čia. Visas pagrindas. Tuoj, džentelmenai, ponai ir ponios, tuoj jums parodysiu. Tik tai jis neturi trijų rankų, o labai gerai būtų. Galėtų tą trečią ranką visą laiką kamerą laikyti. Nu štai, jį banano lapą. Įviniotas, iškeptas kiaušinis, daržovytės, ryžiai. Tą galim pasibarstyti čia ant viršaus ir kabliuot su šakutė ar šaukštu. Nu, žinau, kad biški bus aštroka, bet spraitas gelbėja. Gerai, čia vakarienė, palapiniai, tvarkingai, energijos biški. Žaibai tolumoj. Kad bliksi, bet nemanau, kad ateis. Gali ir neteit. Tai už jūs, draugai. Ir iki rytojaus.